Sveiki, nauja savaitė, nauji pratimai, visi jau žinot, kaip kas maždaug vyksta, tad be jokių kalbų iš karto ir pradėsim. Šiandien mūsų treniruoti reikės kamulio, su kamulio judėsim praktiškai visą treniruotę, tad sudraugaukim ir važiuojam. Gerai, pradžiai, šiek tiek apšilsim, padarysim aktyvesnių judesių, tai kamuolys ir mums reikės, aš visą laiką parodysiu, tada bus 3, 2, 1 ir mes pradedam judėti. Tai, ką mes dabar darysim, tai up, kutensim kamulį. Up, tiesiog 20 sekundžių peršoknėsim ir liesim šitaip kamulį. Gerai, galbūt pasibandom, galiu gyvų nusieksis. Ir už 3, 2, 1 ir pradedam. Nepersistengit, labai greitai mums daryti nereikia, tiesiog sudėlinkim dar rankas, kojas, up. Atsipėpiu, parodysiu kas dabar. Dabar suksimės aplinkui kamuolį. Balinysim, jeigu neskubėkit, pasistengim padaryti galbūt tiksliau, o ne greičiau. Kaip tai atrodys? Aš hop, hop, hop. Apsukau vieną ratą į vieną pusę, dabar suksiu ratą į kitą pusę. Ir pasiruošėm, padarom dar kartą. 3, 2, 1, važiuojam, up, sukamės, neskubėkim, jeigu kamuolys labai bėga, darykim lėčiau. Up, atsikėpiu ir 3, 2, 1, up. Ir atsikėpiam, trumpai pasistatom kamuolį, kad kamuolys nejudėtų. Ir mes dabar jį perbėgysim. Aš bėgu, up, peršoku, perbėgu. Ir pasiruošėm. 3, 2, 1, važiuom, aš jį perbėgėjau. Up, tapuoju, stengės judinti tiek rankas, tiek kojas. Dar 4, dar 3, dar 2. Ir vienas. Trumpai pailsim, kol parodysiu. Dabar peršokinsim kamuolį. Turiu kamuolį ir aš up ant vienos kojos, up ant kitos, ant vienos, ant kitos. Ir padarysim pirmyn atgal 10 šuoliukų. Gerai, už 3, 2, 1 ir up, peršoku, įsilaikau. Up, peršoku, įsilaikau. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, pasiimu kamuolį rankas, kojas pasistatau šiek tiek plačiau. Ir dabar jau važiuosim kartu be parodymo, nes kadangi dabar darysim tempimo pratimus, tai jie bus atliekami lėtai, derinami su kvėpavimu. Ir pasiruošėm, aš įsisuku, perduodu kamuolį kitą ranką, įsisuku, įkvėpiu ir iškvėpiu. Įkvėpiu ir iškvėpiu. Visą laiką savo žvilgsniu seku kamuolį ir kvėpuoju. Ir stengiuosi kuo daugiau įsisukt. Ir dar 2. 1, 2. Pasilenkiu į priekį ir dabar pamanysiu prie vienos kojas, per vidurį, prie kitos kojas. Ir įsitiesti ir stengiu tą kamuolį iki pat lubų pakelti. Ir vien. 1, 2, 3, iki lūgų. Ir 1, 2, 3, iki lūgų įsipręsti. Ir 1, 2, 3, iki lūgų ir kitą pusę. 1, 2, 3, įsitęsiu. Ir 1, dabar turim kamulę ir įdedensim. Nuo vieno nykščio, op, iki kitą nykščio. Ir, op, žinom. Pradedu, pagaunu. Pradedu, pagaunu. 3, 6, 7, 8, 9,
10. Gerai, dabar bandysim piešti aštuonetą, vėlgi kojas plačiai, jaučiam lengvą tempimo jausmą tiek iš vidaus, tiek iš galo, pasilenkiu į priekį ir piešim aštuonetą. Pradedam kamuolį, neskubėkim, draugaukim su kamuoliu, stengiamės išsilaikyti ir išlaikyti kamuolį savo tarp pirštų. Važiuojam, jaučiam tempimą, neužmirštam kvėpuot. Įsukam. Gerai, pasimsim kamuolį. Ir dabar su kamuoliu įtupiam, taip atrodo iš priekio, taip atrodo iš šono. Ir aš įtupęs, tiesiog kamuolį suku aplinkui save. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pakeičiu kojas. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ir 10. Vienas turi tų momentų, kada kamuolį šiek tiek padėsim į šalį. Ir dabar mindamas vietai, įsivaizduoju, kad prieš save turiu kamuolį ir spirsiu jį į vartus. Pasprišysiu, vėl grįžtu, paminu, išsisuku. Grįžtu, paminu, išsispiriu. Dirbam tiek rankom, tiek kojom ir išpučiu. Įkvepiu ir išpučiu. Įkvepiam ir išpučiam, išspiriam. Ir išspiriam. Gerai, spiriam šonu, bandėm kamuolį pagaldyti į šoninį vartų kampą. Dabar mušiu 11 metrų baudinį, aš įsibėgėjau ir mušu iš vidinės dalies. Ir mušu į vieną pusę, mušu iš kairės kojas, mušu iš dešinės, mušu iš kairės, iš dešinės ir pamušinėjom. Gerai, nesustojam, bėgam vietoj. Dabar mušim aukštą kamuolį. Įvardinęs, pasiimu kamuolį ir paleisiu ir išpirsiu. Pasiimu, paleidžiu, išpiriu. Ir važiuom. Išpiriu. Ir pabūnam. Šiek tiek pabūnam. Pavaikštom, kam reikia atsigerti, pavaikščiukim, šiek tiek atgaukim papą ir pradėsim pagrindinę dalį. Pasimsim kamuolį, šiek tiek dabar atgausim papą. Pradėsim nuo pritūpimų. Vėl visą laiką parodysiu, dar kartą priminsiu, kaip atrodo pritūpimas iš priekio ir iš šono. Mums reikės kamuolio, aš pritupiu, vėlgi žiūrėkit pagrindinį akcentą, vėlgi stengiamės tupti, ne šitaip, ne kaip nors šitaip, kad kiltų keliai, tai yra kiltų kulnai, bet aš gražiai pritupiu, tai yra atsisėdu ant kėdės, atsistoju ant kėdės, atsisėdu ant kėdės, atsistoju. Tai kam galbūt bus siauriau patogo, bet svarbiausia va, keliai gražiai juda, kulnai nekyla. Pasibandom kartu su manim. Dabar darysim taip. Vieną seriją darysim paprasčiausių pritupimų. Padau šuolą, pritupiu, atsistoju. Pritupiu, atsistoju. Antrą seriją darysim jums su tamu. Kada aš pritupiu metu, pagaunu, tupiuos, metu, pagaunu, tupiuos. Pradžiai padarykime nieko. Gerai, už 3, 2, 1 ir pradam. Lietai, niekur neskubam. Kamuolį laikau per save. Lietai pritupiu, atsistoju. Ir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ir 10. Kojį ilsimės, galim šiek tiek su kamuoliuku padūkti, vieną kitą koją, pamušinėti, kamuolį palaikyti ore. Vėl greitai darysim, apie 20-30 sekundžių, tiesiog pailsimės, galim kamuolį palaikyti. Pono brido. Gerai,
pasimam kamuolį. Dabar vėl darysim jau. Pritupiu, metu į viršų, pagaunu, tupiuos. Gerai, pasiruošėm. 3, 2, 1. Ir metu, pritupiu, metu. Septyni, aštuoni, devyni ir dešimt. Gerai, iš karto jau pasimetu kamuolį. Op, o kada, kad neleisiu veltui. Ir bandau kamuolį mušinėti. Pasistengti, kokybiškai, neskubėti. Atsigaukim šitiek, o pažaistim su kamuoliu. Turėkim aktyvų polisį ir važiuosim trečią kartą. Gerai, op, pasiimam kamuolį. Ir už 3-2 mūsų paleisim. 3, 2, 1, metu, tupiu, metu. Gerai, pabūnam. Gerai, dabar pabandykim jau. Op, vienos kojas įsilaikyti. Op, op, op. Man atrodo su šuoliuku, aš bandau išlaidyti kamulį. Pamanom, padarom su dešinę, pamanykim su kairę. Ir op, op, op. Jogi, niekas tokio, kad nesikaus. Mes bandom, mes terminuojamės, man ir man vis laiką gaunas. Vėl, pasiemu kamulį, pasidedu ir op, spiropliuoju. Ir bandau švilniai užvartyti kamulį. Pajaus kamulį, susidarau gausiu. Opa. Pasivom kamulį, galim rankose, galim kojas šiek tiek pasivarinėti, pajaus kamulį. Kuo daugiau iš tikrųjų būtų su kamulį? Draugavote su kamulį, nepaleisite. Kai darysim pratimą, tai jau padarysim šiekių tokių mažų slidininko šuoliukų. Kaip atrodo slidininko šuoliukas, tai jau, aš atsistoju ant vienos kojas, turiu savo draugą kamulį, apkaršu ant vienos, ant kitos. Ir slystu, slystu, slystu. Slystu. Pasibandėm, pasiruošėm. 3, 2, 1 ir važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Op, ir iš karto vėl kamuolys ant žemės, vėl aš su kamuoliu, draugavim. Pamušinėjam, kas norit mušinėti, kas norit kamuolį varinėjatės. Bet vėlgi, kuo daugiau kairė, kuo daugiau dešinė. Palsėjom, atsigerdam, vaikštam, galbūt kažkam reikia atsigert. Ir važiuosim. Dabar kaip darėm pritupimus, dabar visą op. Mes įtupsim ir patupam. 1, 2, 3, 4, 5, op. Lengvai pašokam. Ir jau, pritupiu. 1, 2, 3, 4, 5, op. Suko šonai mane. 1, 2, 3, 4, 5, opa, pasisukam, 1, 2, 3, 4, 5, opa, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, opa, pabūnam, nusitam kamuolį, jau, kol virsimės, kas važinės, kas žongliruoja, dūkstam su kamuoliu, būnam su kamuoliu, pailsim, ką reikia galbūt, atsigerkit, atsigerkit, šiek tiek pailsim, keliausim, keliausim toliau. Gerai, mums dabar reikės kamulio. Šiek tiek sudlingesnis, tai vėlgi, pabandysim padaryti keletą variantų. Mes laikysimės už kamulio. Patys ant kelių, gal pavarys už šonų, kaip tai atrodo. Ir op, iš čia pabandysim. Spaus kamulį apačią, op, op, atsistot, nusileisti. Atsistot ir nusileisti. Atsistot ir nusileisti. Vėlgi, bus kuo sunkiau, kuo mes būsim patys tiesesnį. Jeigu yra šiek tiek per sunku, nebijokit, šiek tiek pakelt sėdmenų į viršų. Gerai, op, op, nusileisim, op, op, pasikelsim. Nusileisim, pasikelsim. Gerai, pasibandėm ir pradėsim už 3, 2, 1. Aš op. Ir nusileidžiu. Vėl įsitėsim, op, op, nusileidžiu.
Vėl įsitėsiam, nusileidžiam, įsitėsiam, nusileidžiam. Jeigu sakau per sunku, tai sakau, pakeliam sėdmenis ir nusileidžiam. Pakeliam ir nusileidžiam. Pakeliam, nusileidžiam ir pakeliam, nusileidžiam. Gerai, vėl poilsis, vėl mes su kamuoliu. Vėl su kamuoliu. 15-20 sekundžių laikom, matot, poilsio tarpas ir kažką darysim su kamuoliu. Pabuvom. Gerai. Dabar padėsim kamuolį. Susistabdykim jį. Šiek tiek bus intensyviau, šiek tiek teks pavart, bet truputėlį tą širdies darbą reikia mums suaktyvinti. Dabar ką mes darysim? Turim kamuolį, aš peršoku, apsisuku, peršoku, apsisuku, peršoku, apsisuku, padirbu rankom, į vieną pusę, ir kitą pusę, peršoku, padirbu rankom, gerai, pasibandėm, pradėsim, padarysim 10 šuoliukų. Gerai, už 3, 2, 1. Ir op, pašoko per dešinį petį, per kairį petį, op, per dešinį, per kairį. Op, dynė. Galim kam atsigert, kas su kamuoliu, padūnam, pavaištom, atsikvėpam ir mūsų laukia dar keli pratimai, kuriuos turim atlikti. Dabar reikės arba mums arba kilimėlio, arba kažkur patogiai minkštai atsigult ant žemės. Ir ką mes darysim? Tai atsigulėm žemės, padarysim tiltelį. Aš kojas sulenkiu per kelius, o man atrodo šitaip. Sulenksim, op, ir pakelsim dubinį rūrą į viršų. Pakelsim ir bandysim čia mest, pagauti. Mest, pagauti. 3, 4, 5, 10. Tik padarysim gerai. Pasiruošėm, aš jį pasuksiu šoną, ten mane geriau nufitmet. Sulenkiam kojas per kelius, op, pakeliam sėdinės į viršų, rankos per save ir op. Ir kamuolį pasuka 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Tada kamuolį dedos, op, per kelių, suspaudžiu kamuolį per kelių ir padarau lygį tą patį. Aš spaudžiu kamuolį ir op, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laikau, opa, įsiemu kamuolį, vėl pakeliu ir vėl 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vėl duos ir atspaudžiu keliu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir iškart kėduos, čia turbūt nevalgom. Pasiekim kilimėlius šalį ir eisim bėgti. Bėgsim. Taip, kad opa, pasirėdenu, op, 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 bėgu į priekį, op, sustoju. Ir manau, op, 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 bėgti atgal. Pasistengim, pasipraktikuokim, duodam šiek tiek laiko, pasibandom visi. Ir aš lengvai lėčiu kamuolį, keičiu, lėčiu, keičiu. Op, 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 bėgu į priekį, tada lengvai, op, lėtai galim pradžiai padaryti. Op, op. Ir staiga, arba tai šiek tiek kamuolį stumiu į priekį, aš šiek tiek kamuolį traukiu po savęs. Gerai? Pasiruošėm, padarysim pirmą kartą, tai gausias, kad aš einu pirmyn, op, grįžtu atgal, pirmyn ir atgal. Tai bus pirmas kartas. Pirmą kartą, neskubėkim,
darykim lengvai, kad visiems gautųsi techniškai tvarkingai. Gerai, užsidedu koją ir pasiruošėm. 3, 2, 1 ir lengvai. Apa, peršūkų, peršūkų. Stumiu. Ir tada atgal. Apa, keičiu, patraukiu. Keičiu, patraukiu. Keičiu, patraukiu. Keičiu, patraukiu. Ir lengvai op, priekį. Atgal. O, pabėga. Padarom dar kartą. Sąjai blogai sekas. Opa. Op, ir grįžtam atgal. Opa. Pabūnam, trumpai, jo, varinėjom, šongliruojam, laikom kamuolį ore. O, ir valysim antrą kartą, kada jo, pirmin, atgal, padaryk, jau šiek tiek greičiau, vėlgi nesijaudink, tai jau kamuolys padėks tarp kojų. Nieko tokio, trenuojame, mes bandom tiesiant kaip gausius. Ir pasiruošim. 3, 2, 1. Op, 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 op. Jau šiek tiek greičiau darom. Daugiau kamuolį lentrimų. Ir grįžti atgal. Po truputį va, kamuolį po savęs. Op, ir aš greitai. Op, kamuoliuką biškį priekį. Op, biškį per daug. Po daugiau lentrimų kamuolį. Po daugiau. Paliest kamuolį. Ir padarom dar. Padar kartą važiuojam. Padarysim trečią. Paliečiam. Ir grįžtam atgal. Hop. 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 Pailsim. Palaikštam. Šiek tiek atplaiduojam kojas. Lengvai. Prajudinam. Atsikvepuojam. Galbūt kažką reiks ir atsigert. Ir pasimsim kamuolį. Ir vėl. Kaip pradėjom, taip ir užbaigsim. Kojas plačiai. Ir lengvai. Patvapuojam. Praeinam kamuolį. Vieną pusę. Kitą pusę. Pasiimam. Padarom lengvą ratą. Į vieną pusę. Antrą. Trečią. Ketvirtą. Penktą ir opa, į kitą pusę. Ir pabūnam apačioje šiek tiek. Jaučiam lengvą tempimą šonuose ir gale. Ir įkvėpiu. Iškvėpiu. Įkvėpiu. Ir iškvėpiu įsilenkiu. Patronu šoną. Aš. Ir šiai savaitėj tiek, taigi jūs sušilot kaip ir aš. Pasimatysim kitą savaitę.